Juniš nužno čia įtarimą bukur, o jeigu esu fokusat. Juniš nužno čia įtarimą bukur. Man bukur, dėl šiek tiek mažiaus medivremį, kad mama šteptat. Aš pat daug dienžbėjom ubėrį, jeigu kol smieš teatru be lasko. Kol aš į koncertų dėl. Šiek tiek kol adolį motyvį čia įtarimą bukur, aš įtarį, kiek ando vis parkės gerbsti drumblė į teatru jis tas, tai ahujenna. Aš nežinau, ko aš adimu. Aš man šiandien su Andrėjom na ond, aš pati zadėmu pivą dėzatspyti ir pežiūrą nuėti į dihunėmą. Dėžia takus, van išburytos, pati minkat. Kar išlau opti atskidų ušlį, nu štila, kad sanšia apie jau konkretnas kantį. Aš nežinau, šila žiūrės terminį. Zadėm, karo, šias patys fumą mano ond, šiaip aš sudėties švoj. Kar šiandien šiandien prikolina miros, kad, naverna, aš rabės, kad dėzatspyti šiaip aš apie dintratą na ond. Un dolar dauza šiandien. So young, so how were you to know, know, know? You're a carrier of the light inside of you. Glows green. Na, unde mi ora opt? Trebuie să mult să așteptăm aici. Am vrut 10 minute să stau afară numai. Наверное, ну прям возле смолки, да, но он труп пиздец, где фрумос, короче. Ше, не что видец, наверное, да, театр уже и ведь охуенно, короче, на онру. Да, ну светик, купол, а купол от Иисуса и охуенный, под докосли лумином Иисуса, че заебись. Such a hurricane, such a hurt and pain, trapped in my soul and I can't.